Sveiki, mėlyjeji abiturientai. Keistai jaučiuosi, nes niekada negalvojau, kad tokiu būdu sveikinsiu jūs paskutinio skambučio proga. 12 metų kasdien susitikdavome gimnazijoje, o šiandien sveikinimus tenka siūsti nuotoliniu būdu. Kągi, visi išgyvename neįlinį, neramų, galbūt istorinį laikotarpį, kurį tikrai ilgai prisiminsime. O šiandien šią vietą pasirinkau neatsitiktinai. Tikriausiai pamenate, kad prieš 12 metų būtent čia mes susitikome pirmąjį kartą. Ir čia nuskambėjo jūsų pirmasis mokyklinis rugsėjo skambutis. Įsisukę į kasdienybės ritmą, tikriausiai nepajutote, kad šiandien jau girdite paskutinio mokyklinio skambučio aidą. Prasideda naujas jūsų gyvenimo etapas. Nauji išbandymai, naujos galimybės. Turėkite tikslą, kantriai siekite jo ir judėkite pirmin, nugalėdami visus sunkumus. Sėkmingai įveikite egzaminus. Jūsų ateitis jūsų rankose. Sėkmės jums visiems.